Eteryje laida Polis ant kalvos. Sveiki, brangiai. Su jumis laida Polis ant kalvos, kurią veda Marius Kundrotas. Šiandienos tema – Lietuva ir tarptautiniai santykiai. Vienaip ar kitaip gyvename vis labiau susietame pasaulyje, tad Lietuvos likimas tiesiogiai siejasi su kitų šalių gyvenimu. Apie tai šiandien kalbėsime su dviem labai įdomiais pašnekovais – politologu Linu Kojela ir politikos apžvalgininku Vitalijumi Balkumi. Sveiki! Labą dieną. Sveiki. Pirmas klausimas abiems. Rusija – kaimynas ar grėsmė? Tai Rusija kaimynas bet kokiu atveju, nes geografiškai mes niekur nuo jos neišplauksim, prie kitų krantų nenuplauksim. Bet ar grėsmė? Aš sakyčiau, kad Rusiją greičiau reikia vadinti istoriškai susikloščiusią riziką, rizikos faktoriumi. Tuomet mes, vadindami tai rizikos faktoriumi, mes tiesiog tada objektyviau galim vertinti savo galimybes ir objektyviau galime vertinti tai, ant kiek Rusija mums šiuo metu ir kokiu būdu pavojinga. Nes tų rizikos faktorių Lietuva iš tikrųjų turi daugiau. Rizikos faktoriumi galima vadinti net kaiminę Lenkiją galima vadinti. Rizikos faktorius tam tikrom aplinkybėmis gali tapti Baltarusija, ypač jeigu Baltarusija sustiprės nuotaikos nacionalistinės. Rizikos faktoriumi mes ko gero tik tai nevadintume ko gero Latviją, nes nusistovėjusi sieną, neturime tautinės Latvių mažumos kompaktiškai gyvenančios Lietuvoje ir atvirkščiai. Tai vat Latvija ko gero mums net ne rizikos faktorius. Visos kitos kaiminės mums yra rizikos faktoriai tam tikrai. Jeigu kalbėtume apie Rusijos vykdomą užsienio politiką, turbūt rastume nemažai priežasčių manyti, kad yra tam tikra rizika arba grėsmė dėl to, kas galėtų nutikti Baltijos šalyse. Po to, kai įvyko įvykiai Ukrainoje, tiksliau jie tebesitėse, karas ir agresija rytų Ukrainoje, Krymo aneksija buvo kalbama, kad galbūt Baltijos valstybės galėtų būti kitos, nes jos yra buvusios sovietinės šalis, vis dar suvokiamos, bent jau kai kurių Rusijos užsienio strategų, kaip na, įtakos zona tam tikra, kurią galbūt reikėtų susigražinti, nes ji buvo prarasta, todėl kad Lietuva, Latvija ir Estija įstojo į Europos Sąjungą ir NATO, dar svarbiau turbūt yra NATO. Tai šiuo atveju yra tų nerimą keliančių ženklų. Ir turbūt galime mokytis iš pamokų. Ukrainiečiai kažkada sakė, kad mes norime sugyventi ir su rytais, ir su vakarais, mes norime būti neutralūs, mes norime būti draugiški visiems. Deja, iškilus tokioms aplinkybėms, kai viena iš valstybių, gretimų valstybių Rusija nusprendė pasikesinti ją, jau tuomet jinai nebeturėjo draugų. Tai akivaizdu, kad vis tik tai, kaip ir Ukrainai turbūt dabar norisi to, taip ir mums norisi, kad turėtume palaikymą iš kitų valstybių, jausdami, kad vis tik tai Rusija pulsuoja. Ir ko gero pati savyje dar ieško, ko jinai nori savo kaiminystėje ir kokie jos tikslai yra čia. Na, bet iš to kyla dar porą klausimų. Vienas klausimas, skeptikas iš karto pasakys, tai viskasgi prasidėjo tada, kaip Ukrainoje valdžia paėmė provakarietiškos jėgos. Iki to laiko tarsi viskas buvo tvarko. Ir kitas klausimas, vis dėlto, ar mums Rusija yra tokia grėsmė kaip Ukrainai, nes mes juk esame NATO? Taip, iš tikrųjų, bet jeigu prisimintume, nuo ko viskas kilo Ukrainoje, tai buvo vadinamasis asociacijos susitarimas su Europos Sąjunga, kuris yra be galo sudėtingas ir komplikuotas dokumentas, sakantis arba tiksliau rodantis gairės, kuriomis valstybė, šiuo atveju Ukraina, turėtų reformuotis, norėdama priartėti prie Europos Sąjungos standartų reikalavimų įvairiose ekonomikos pirmiausiais rytise ir laisvos prekybos režime, kuris galėtų būti tarp Ukrainos ir Europos Sąjungos valstybių. Tai nebuvo toks lūžis, kuris galėjo paskatinti, kad iš tikrųjų būtų Ukraina tapusi staiga vakarų valstybė, nes vėlgi vienas iš Lietuvos siekių buvo, kad asociacijos susitarimas virstų narystės perspektyva, bet tai niekuomet nebuvo įgyvendinta. Tai jeigu mes manome, kad grėsmę Rusijai gali kelti tokio pobūdžio dokumentai, kai iš principo tokios šalis kaip Ukraina pasirašo susitarimus, kuriais skatina ekonominį bendradarbiavimą su vakarais, tai kelia Rusijai grėsmę, tai akivaizdu, kad iš tikrųjų sugyventi su tokiu kaimynu yra labai sudėtinga, nes iš esmės diktuoja, kokiu keliu tu turi žengti. Ir tai, aišku, išsivystė į Maidaną, išsivystė į Krymo aneksiją, išsivystė į karą, kuris tebesitęsia rytų Ukrainoje ir daugelį kitų krūvinų dėja dalykų. Vitalijau, pridursiu. Taip, vis dėlto asociacijos sutartis mano giliausių įsitikinimų tai nebuvo net jokia priežastis įvykių Ukrainoje iš tikrųjų.
Tai galėjo tapti tik paleidimo mechanizmu, bet ne priežastimi. Iš tikrųjų, Ukrainai buvo susiklosčiusi situacija, kuomet jau Janukovyčiaus režimas jis jau laikėsi iš paskutinių. Buvo, iš tikrųjų, korupcijos lygis buvo labai jau aukštas tuo momentu. Buvo visas tas vadinamas rytų Ukrainos klanas buvo atvestas į Kijevą. Ta klano rankose, rytų Ukrainos klano, to Donbaso klano rankose, Janukovyčiaus klano, buvo sukoncentruota pakankamai daug finansinių svertų, buvo sukoncentruota pramonė, buvo sukoncentruoti geriausiai postai ir vis dėlto tai jau buvo vidinis konfliktas iš tikrųjų. Tai, kad to vidinių konfliktų Ukrainos pasinaudojo bent kelios pusės, ne viena Rusija pasinaudojo ta pati Europos Sąjunga pasinaudojo, nes ką mes dabar matom? Mes dabar matom tai, kad ukrainiečiai liko be jokios Europos paramos. Jie liko, bet tuo metu, kai reikėjo užimti, ne užimti, kai Ukraina tai yra įtakuota Ukraina, tai Europos parama liktai kaip ir buvo. Taigi, asociacijos sutartys, čia greičiau jau buvo jau tas pretekstas, tai buvo paleidžiamasis mechanizmas, bet tik tai ne priežastis viso to, kas ten įvyko. Na ir antras klausimas. Europos Sąjunga – problema ar galimybė? O gal ir viena ir kita? Aš manau, kad be abejo, visų pirma, tai yra realybė. Mes esame Europos Sąjungoje ir artimiausių metų, ko gero, ta situacija nesikeis. Taigi esame vieningame sprendimų priėmimo mechanizme, kuris mus ne tik tai įgalina kažką daryti, bet ir įpareigoja tame tarpe ir spręsti Europos Sąjungos ateities klausimus. Mes esame vieni iš tų, kurie priima tos sprendimus ir turbūt iš dalies galime sakyti, kad ypač dabartinėme kontekste, ypač pastarųjų 3-4-5 metų kontekste Europos vadovų taryba apskritai yra dominuojanti institucija, tai yra būtent vadovų susitikimai, kuriuose yra priimami sprendimai dėl Europos Sąjungos ateities, sumažėjus Europos komisijos veiksnių ir kitų institucijų, būtent šalių vadovai tame tarpe ir mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė sėdi ir sprendžia, kokiu keliu turiu eiti Europos Sąjungą. Aš manau, kad mums reikia ginti savo interesus, mums reikia ginti savo pozicijas, mums reikia mokėti rasti šalis, regionus galbūt netgi kartais, šiaurės šalis, Baltijos šalis, jeigu mažesnėme formate, centrinėje ir vidurio Europą, kurios galėtų vieningai atstovauti save platesnėme sprendimų priėmimo mechanizme, tai yra Europos Sąjungoje, ir vėlgi rodyti kryptį jai. Nes šiandien mes beje minėsime šiais metais Romos sutartį, 57 metais pasirašyta tokia sukaktis, kuri iš esmės paklojo pamatus Europos integracijai, o šiandien praėjus 60-mečiams turbūt verčia permastyti, ką pavyko pasiekti ir kur yra problemos. Tikrai Europos Sąjungoje yra labai daug dilemų ir labai daug skirtingų vizijų, kurio keliu reikėtų eiti. Vieni sakytų, galbūt reikia kurti valstybę. Kažką panašaus į federaciją, dažnai pasitelkimas Jungtinių Amerikos valstybių pavyzdys, nes tai vienintelis kelias. Antri galbūt sakytų, kad ne, mums kaip tik reikia žengti keli žingsnius atgal, reikia truputėlį dezintegruotis, nes dabartinis integracijos lygmuo yra pernelyg aukštas ir jisai kliudo sprendimų priėmimą, jisai neleidžia valstybėms vystytis tokia kryptimi, kokia jos nori, jis neleidžia auginti ekonomikos ir atsigauti po krizių taip, kaip galbūt galima buvo priimant vienokius ar kitokius sprendimus. Tai tų dilemų tikrai yra daug ir Lietuva turėtų suvokti savo vaidmenį ne tik tai kaip pasyvios veikėjos, bet ir kaip aktyvios. Ir aš manau, kad ypač 13 metais, kai mes pirmininkavome Europos Sąjungos tarybai, vis pradėjo labiau ryškėti tas suvokimas, kad mes kažkiek galime paveikti darbotvarkę. Apie Europos Sąjungą dabar kalbėti reikia labai ir labai atsargiai, vis dėlto įvyko Brexitas. Ir Brexitas tai yra beje pasiekmė to, kad ne visos šalis nori gyventi naujoje federacijoje, federalizacijos tas siekis buvo gan stiprus, vis dėlto buvo jau kalbama ir apie bendrą kariuomenę, bendrą pasienio politiką, iš tikrųjų tai yra tas bendradarbiavimas tarp Europos valstybių darosi tiesiog pernelyg glaudus ir iš tikrųjų kelia tikrai rimtą grėsmę nacionaliniam valstybėm. Jeigu mes toliau pažiūrėsim, kas vyksta, tai mes jau matom, kad labai yra aiški Marine Le Pen atėjimo į valdžią Prancūzijoje, tokia vizija jau, greičiausiai mes ją ten matysim prezidentės poste. Ir vat po viso šito tada mes galėsim jau žiūrėti, ar ta Europos Sąjunga kokiam nors pavidalė dar gali išrykti ar ne. Kur sutinku su kolega, kad iš tikrųjų Lietuvai dabar reikia kuo skubiau įsiliet į regioninius, į kažkokius tai mažesnius, kažkokius tai procesus integravimo. Tai yra kažkiek galima dirbti Višegrado grupės formate jau, nes mes galim prisijungti, aišku, Baltijos šalių grupės formate. Nes iš tikrųjų, jeigu procesai, dezintegracijos procesai Europos Sąjungoje bus labai staigus, tai mes atsidursim tikrai tokiai pokvailiai padėti, kai mes būsim vienui vieni ir neaišku su kuo. Tai dėl to jau reikia dabar, jau reikia galvoti apie tai, kas būtų, jeigu Europos Sąjunga dabartiniam formate neišsilaikytų. Na kągi, dėkoju pašnekovams ir trumpam pasitrauksime muzikiniai pauzei. XFM.
Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Donaldas Trumpas, Amerikos prezidentas. Džiaugtis, bijoti ar svarstyti? Klausimas iš tikrųjų labai geras yra. Nes Donaldo Trumpo asmenybė šiaip yra daugialypė. Mes tai pastebėjom rinkimų kampanijos metu. Tai vis dėlto iš jo vienu metu tikėjosi ir draugiškų santykių su Rusija, ir ko tik tai ten nebuvę yra, ten, ko tik tai jis nekaltintas buvo. Iš tikrųjų, kai jis atėjo, jisai parodė, kad jis yra didžiausios valstybės prezidentas. Jis nėra nei prorusiškas, nei ten prokiniškas, nei pro dar kažkas tai. Jis yra didžiausios valstybės prezidentas, labai orientuotas į savo valstybės vidaus politiką. Ką jis jau parodė bent jau tuom, kad jisai ketinė susigražinti pramonę tą pačią Ameriką. Ar mums yra gerai ar blogai Trumpas? Labai sunku pasakyti, nes istorija žino, kad kuomet pradedama rūpintis labai savo vidaus reikalais, dažniausiai, sakykime, sąjungininkai, partneriai užsienį dažniausiai nuo to nukenčia. Tai yra faktas, ypač tokie nedideli kaip mes. Aš šiek tiek bijau, kad mes galim atsidurti padėtį, kuomet kokioj buvom atsidūrę 39 metais, kuomet dideli pasauliniai žaidėjai tarsis už mūsų nugaros. Iš tikrųjų, aš tokių baimių, tokių abejonių aš turiu. Taip, iš tikrųjų, ką ir kolega minėjo, tikrai labai daug diskutuoja įvairaus rango analitikai ir politikai, baimindamiesi, kad čia gali ateiti Jaltos 2 ar Molotovo Ribbentropo pakto atitikmens laikas, kai vėlgi didžiosios galios, tos pačios Jungtinės Amerikos valstijos, Rusija pasidalintų vėl įtakos sferas ar šalis ar regionus ir panašiai. Kiek tos baimės pagrįstos, mes aišku, kol kas turbūt negalim iki galo prognozuoti, nes turime nestandartinį prezidentą, turime žmogų, kuris nebuvo politikoje, bent jau pats neužėmė pozicijų. Turime žmogų, kuris nebuvo ir aukšto rango kariškis, kas yra Amerikoje ypač ankstesniais laikais gana įprastas reiškinys. Turime žmogų atėjusį iš verslo ir jisai visą savo logiką, iš esmės politinę, kol kas grindžia ekonominiais, pragmatiniais interesais, sakydamas, kaip ir gerbiamas kolega minėjo, kad reikia kelti ekonomiką, reikia susigražinti pramonę, reikia užtikrinti vidutinio amerikiečio gerovę ir panašiai, bet kur tame yra užsienio politika ir ypač užsienio politika liečianti mūsų regioną, kol kas yra labai sunku pasakyti. Panašu bent jau kol kas, kad jisai neturi labai aiškios vizijos. Nei Ukrainos, nei galbūt na, Baltijos valstybė, apie kurias turbūt daug kartų gyvenime nėra galvojęs atžvilgiu, bet tie signalai, kurie ateina iš Vašingtono, vis tik tai bando mus raminti, sakant, kad na, yra tam tikros raudonosios linijos. Ta raudonoji linija pati ryškiausia turbūt yra NATO, kurios nebus keičiamos net ir prezidento Trumpo, nes tai yra tiesiog tos politikos, kuri buvo vykdoma dešimtmečius rezultatas ir taip staiga viskas sugriūti negali. Bet kartu mes turbūt Trumpo išrinkimo metu suvokėme, kiek labai esame priklausomi nuo Jungtinių Amerikos valstijų. Tiek NATO kontekste, kur apie 70% NATO ir Jungtinės valstijos, tiek apskritai saugumo politikos kontekste, tiek turbūt atveriant suvokimą, kad vis tik tai Europa viena atstoti amerikiečių negali. Ir jeigu amerikiečiai staiga pradėtų atsitraukti, netgi savo aktyvumą mažinti, galbūt ir ginkluoti Europoje, tuomet visa saugumo architektūra, kuri buvo kuriama po antrojo pasaulinio karo, staiga pradėtų aižyti. Ir tokios šalis kaip Lietuva, kurios yra tarp rytų ir vakarų, kaip čia dažnai mėgstama sakyti, jos būtų pirmosios, kuriams kiltų papildomos grėsmės. Na, dar vienas klausimas. Tautinė dešinė vakarų ir rytų Europoje. Na, pavyzdžiui, galėtų būti Marina Le Pen ir, pavyzdžiui, Viktoras Orbanas. Kuo jie skiriasi ir į kurią pusę derėtų lygiuotis lietuvių dešiniai? Nu, iš tikrųjų, dabar klausimas tame, kad pjūvis vis dėlto vyksta net per kairę ir dešinę greičiau, o per tai, kaip jie suvokia savo nacionalinės valstybės. Iš tikrųjų, sunku net numanyt, kokia ekonominė, pavyzdžiui, Marine Le Pen bus politika, nes iš tikrųjų Marine Le Pen dabar perima aktyviai, perima balsus net ir tų pačių elektorato, tos pačios, sakykime, Prancūzijos komunistų perima elektoratą. Maža to, už nacionalinį frontą pasiruošia balsuoti net ir emigrantų palikuonis, tai yra antros, trečios kartos emigrantai, kurie lygiai taip pat nenori tos naujos emigrantų bangos, nes jie jaučia, kad tai grėsmė ir jų darbo vietom, grėsmė jų socialiniai geroviai. Taigi, pasakyt, kad vis dėlto kairė dešinė mano giliausių supratimų, tai vis dėlto ekonominė kategorija. Pasakyt, kad tarkim, Orbanas yra tautinė dešinė,
Nu, aš irgi negalėčiau, kad Marine Le Pen tarp 90. Ne, čia yra vis dėlto pjūvis kitoks ir, sakykime, jeigu mes kalbam apie tuos, kurie ir Lietuvoje nusiteikia euroskeptiškai, nereikia galvoti, kad čia yra šalis didelio euro optimizmo, net ir oficialios apklausos jau nurodo, kad apie 20% lietuvių apskritai nepritarė Europos Sąjungai, tai yra, reikia numanyti, kad yra tokių net ir daugiau, tai kur žiūrėt, be abejo, sakykime, yra gerai, sakykime, draugaut su tokiom organizacijom, sakykime, kaip ir tas vat, nacionalinis frontas, be abejo, su britiškomis partijomis, kurios yra patriotinės pakraipos, tačiau vėlgi yra šioks toks, ne šiokia tokia, yra tam tikra rizika, kad yra vakaruose iš tikrųjų antieuropietiškų, tokių euroskeptiškų yra jėgų, kurios iš tikrųjų tuo pačiu yra ir nu, galim ir prorusiškomis vadinti. Jos egzistuoja, nereikia galvoti, kad taip nėra, bet tai be abejo nėra kažkokios dominuojančios jėgos. Ir jeigu bandoma per tas jėgas diskredituot, nors ir tas pačias, sakykime, tautinės tas partijas rimtasias, tai, nu, iš tikrųjų tai daugiau būna propagandinis žingsnis. Vis dėlto didžiosios tos nacionalinės partijos, jos vis dėlto yra pirmiausiai patriotinės, pirmiausiai jos yra orientuotos į savo valstybės gerovę ir vargu, ar jos bus su kitos valstybės kažkokia tai jėga susijusius. Bet mažesnių grupių iš tikrųjų yra ir mes tai galim tarp kitko matyti iš tos pačios propagandos socialinėse tinkluose. Iš tikrųjų yra tokių grupių, kurios nu, visiškai atvirai žiūrit, man tarkim, tą pačią Rusiją. Linai? Aš manau, taip, šiais laikais labai sudėtinga skirti tarp kairės ir dešinės kaip lemiančią politinės takoskyras Europoje ir netgi daugelį kitų žemynų, aišku, ten specifika, bet net ir Europoje turbūt atsiveria kitos skirtis, kurios geriau paaiškina tuos dalykus ir dabartinės partijas, jų populiarumą arba nepopuliarumą. Tai tokie klausimai kaip globalizacija, kaip yra įvertinama pozityviai, kaip teigiamas reiškinys, kartu atlaisvinantis prekybą, tame tarp ir žmonių judėjimą, ar kaip negatyvus reiškinys, kurį reikia mažinti, kuris skatina tam tikrą heterogeniškumą ir kultūrų išsiplovimą, identitetų išsiplovimą ir panašiai. Europos Sąjunga, ar tai turėtų būti siekimybė, bent jau išlaikyti ją dabartinėme lygmenyje, arba galbūt net gilinti integraciją, ar reikėtų vėlgi grįžti atgal, imigracija ir pabėgėliai, ar mums reikia atverti sienas, mums reikia būti jautriems, mums reikia padėti tiems, kurie šiandien kenčia, galbūt suvokiant ir dėl iš to kylančias rizikas, ar galbūt mums reikėtų vis tik tai suvokti, kad saugumas yra svarbiau ir saugumą galėtų užtikrinti tik tai galimybės neįsileisti. Aš manau, kad tokie klausimai tampa šiandien skirtimis ir jeigu pasižiūrėtume įvairaus pobūdžio, sakykime taip, dešiniųjų partijų Europoje darbotvarkės yra būtent keli aspektai, kurie daugelį jų vienija, tai tam tikras didesnis ar mažesnis euroskeptiškumas, didesnis ar mažesnis noras truputėlį apsiginti nuo imigracijos srautų, didesnis ar mažesnis kritikavimas tų globalizacijos procesų, kaip neskatinančių ypač tam tikrų visuomenės grupių ekonominio vystimosi, auginančių nelygybę ir panašiai. Ką reikėtų daryti Lietuvoje? Aš manau, kad vis tik tai mes turime suvokti savo interesą, jeigu, pavyzdžiui, Prancūzijos tam tikros partijos gali sakyti, kad Europos Sąjungos subirėjimas yra pozityvus reiškinys. Aš nemanau, kad Lietuvoje mes galime taip pasakyti ir taip drąsiai teikti. Jeigu jie gali sakyti, kad imigracija ten yra didžiulė bėda, tai mes turbūt sakytume, kad mums emigracija yra kur kas didesnė problema ir mums kyla mažiau grėsmių dėl tų pačių pabėgėlių ar apskritai žmonių srautų judėjimų, nes tiesiog mums yra kitokio pobūdžio problematika. Tai pagal tai, manau, ir darbotvarkė reikėtų savo kurti, bet mums ją sukurti pagal vakarietišką pavyzdį dėl įvairių priežasčių, tame tarp ir mano minėtų klausimų. Ir to, kad, pavyzdžiui, na, Prancūzijos kultūrinė, istorinė ir etninė sudėtis visiškai kitokia negu Lietuvos tampa, na, sudėtinga. Na kągi, dar kartą trumpam pasitrauksime ir to jau sugrįžime. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Karas Ukrainoje, karas Sirijoje, terorizmas visoje Europoje. Lietuvoje kol kas ramu, ar ilgam, ir kiek šie konfliktai svarbus Lietuvai? Pirmiausiai, karas Ukrainoje ir karas Sirijoje kažkokiu turi panašumų. Vis dėlto tai abu tie karai prasidėjo nuo ilgametės maldžios susviravimo, tik tai, kad Ukrainoje buvo nuversta, Sirijoje tai padaryti nepavyko. Dabar kiek yra tie karai, sakykim, svarbus? Nu, pirmiausiai, mums labai toksai ryškus pavyzdys yra Ukraina, nes mes turim iš Ukrainos mokytis pirmiausiai, kaip nereikia statyti demokratinės valstybės. Nes iš tikrųjų, po Janukovyčiaus nuvertimo buvo didžiulis, buvo
laikotarpis, meilės, laimės, kad mes čia vat europietiški, aš apie ukrainiečius kalbu. Ir praktiškai per labai trumpą laiką buvo viena pakankamai stipriai korumpuota valdžia, buvo pakeista kita. Tai vat yra geriausias pavyzdys. O kol šalyje yra problemų, tai be abejo, išorinės jėgos visą laiką suras, kuom galima tą šalį, sakykim, panaudoti savo reikalam. Be abejo, Krymas tai yra naujo tokio, net ne karo čia greičiau, naujos tokios politikos, sakykime, naujos tokios agresijos tipo pavyzdys, be abejo. Tie, kurie sako, kad Kryme nebuvo jokių Rusijos pajėgų ir viskas įvyko labai demokratiškai, jie arba yra naivūs kvailiai, arba jie yra tiesiog sąmoningi propagandistai, be abejo. Prijungimas Krymo prie Rusijos buvo neteisėtas. Įvykęs jis būtų kitaip, sakykime, tai būtų visas... būtų demokratinių, sakykime, referendumo kelių būtų kitaip atrodęs, bet tačiau jis buvo neteisėtas. Ir aš žinau, kad už šitos žodžius labai nemaža tokių alternatyvių politikų, alternatyvių politikos mėgėjų mane tikrai apspjaudys. Bet dar viena, ir būtent Krymo pavoka, mes negalim leist, kad pas mus atsirastų tokia pat teritorija kaip Krymas. Mes turim Vilniaus kraštą, kurio problemas mes nespręsdami, mes galim turėti irgi susikloščiusią tokią pat situaciją, kuomet to rajono gyventojai panorės netyčia prisijungti prie kokios nors kitos valstybės. Tai va čia yra mums didžiausias yra, kaip sakoma, didžiausia pamoka. Linai? Iš tikrųjų labai sudėtinga Ukrainai, ko gero, buvo tikėtis, kad per kelerius metus pavyks išspręsti tokias fundamentales problemas, kokias kamuoja šią šalį, kuri iš esmės nuo pat nepriklausomybės atkūrimo žlugus Sovietų Sąjungai taip ir nesugebėjo žengti tų žingsnių į priekį, kuriuos beje padarė Lietuva. Mes ir tai Lietuvoje šiandien matome, kad korupcija yra milžiniška problema ir tai yra vis dar tas Achilo kulnas, kuris ko gero mus verčia būti labiau arčiau rytų negu vakarų, bent jau pagal tam tikrus kriterijus ir pagal tam tikrus reitingus, nors mes esame 40-uke pagal korupcijos suvokimo indeksą, kuris rodytų, kad vis tik tai tarsi situacija ir nebloga, bet lyginamajam kontekste su kitomis Europos šalimis nėra taip gerai. Tai Ukraina visą laiką buvo gerokai už 100 ribų ir vėlgi per kelerius metus to sistemiškai pakeisti gerai nepavyksti. Klausimas mums yra vienas, ar yra teisingame kelyje. Aš manau, asociacijos susitarimas būtent ir buvo tas sunkus ir ilgas kelias, kad Ukraina vis tik tai pasikeistų. Labai sunku tą padaryti, labai nelengva, nes reikia padaryti sudėtingas reformas, reikia įveikti savo politinius konkurentus, reikia įveikti oligarchų įtakas ir panašiai. Todėl tas asociacijos susitarimas ir negalėjo būti toks istorinis lūžis, todėl kad jis būtų trukęs įgyvendinimas bent jau turbūt kelis dešimtmečius. Bet būtų bent jau kelias į priekį. Ir dabar Ukraina žengia į priekį, labai sunku pasakyti. Aš nežinau, yra tam tikrų kriterijų, kurie rodytų, kad yra įgyvendinamos reformos, nes ES logika veikimo yra ta, kad iš principo kreditai ir finansavimas, kuris tenka Ukrainai, yra susietas su konkrečiais sprendimais. Jūs padarote sprendimą, jūs tada gaunate papildomus kreditus. Jūs padarote sprendimą, jūs tada gaunate kreditus. Kitaip tariant, tu turi kažką parodyti ir tik tai tada gali tikėtis paramos. Bet tai yra labai ilgas procesas ir aš manau, kad jis gali nebūtinai pasibaigti sėkme arba galutiniu rezultatu, kuris visus labai džiugintų, nes akivaizdu, kad įtaka iš rytų yra didžiulė, problemos viduje šalies yra milžiniškos, Europos Sąjunga tikrai neturi pasiryžimo padaryti tai, ką padarė kažkada su Baltijos valstybėm. Tai yra sakyti, jūs padarot šitos dalykus ir mes jūs priimam Europos Sąjungą. Ukrainiečiai to galbūt dabar norėtų, bet jie nemato šviesos tunelio gale ir niekas jiems nėra linkęs jos uždegti. Kitaip tariant, sako labai paprastai, eikit tuo tamsiu koridorium, prieisit jo galą, tada įsijungsit šviesą patys. Bet kol jūs dar einat tame kelyje, tol mes jums jo pernelyg šviesti neketinam. Na, bet iš tikrųjų prisiminkime Latvijos ir Estijos atvejį, kai jos stojo į Europos Sąjungą, joms buvo iškeltas sienų klausimas, kadangi tiek Estija, tiek Latvija turėjo, sakykime, tam tikrų konfliktų dėl sienų su Rusija. Ir kol, reiškia, savo pretenzijų neatsisakė, tol jų ir nepriėmė. Tai dabar Ukrainoje situacija panaši. Taip, čia labai sudėtingas, aišku, klausimas ir dabar matome, beje, tas sienas naujai dykstant tvoras, tiksliau, kurias Latvija užbaiginėja, Estija užbaiginėja, Lietuvoje irgi žadama jas statyti, siekiant apsibrėžti labai aiškiai, kad čia yra Europos Sąjungos tam tikra prasme ir išorės sienos. Nu, vėlgi, sugrįžtant prie asociacijos sutarties. Prieš akis yra Turkijos pavyzdys. Europa turkam žadėjo, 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 žadėjo. Kiek metų praėjo?
Dabar aš jau tiesą sakant net ir neprisiminsiu, kada buvo pirma naujiena apie tai, kad Turkija pradeda derybą su Europos Sąjungos. Baigėsi niekuom. Tai va, Ukrainai lygiai tos pats kelias būtų grėsęs ir grėsė jisai, nes iš tikrųjų Europos Sąjunga neturi nei menkiausių pajėgumų integruoti Ukrainą pas save, kaip ir neturėjo nei menkiausių pajėgumų integruoti Turkiją į save. Tai čia bus amžinas toksai amžinas ėjimo kelias. Nežinau, kuo jisai pasibaigs, bet aš manau, kad greičiau Europos Sąjungoje per tą laiką subirės, negu Ukraina taps jos nare. Na kągi, dėkojame pašnekovams ir vėl muzikinė pertraukėlė. XFM. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Klausimas iš dalies jau paliestas. Emigracija ir imigracija. Kas labiau gręsia lietuvių tautai ir kitiems Lietuvos senbuviams? Iš tikro, abu šie procesai yra vienodai, kaip sakoma, svarbus. Jie yra vienodai gali būti ir galimybė, ir grėsmė. Be abejo, lietuvių išvažiavimas iš Lietuvos nieko gero nežada. Jeigu mes prarandam po 40 tūkstančių žmonių per metus, tai praktiškai jau po 20-30 metų, jau kaip skaičiuojama, yra lietuvių populiacija jau bus net statoma net ir jokiom žinomom demografiniam priemonėm. Tai yra galbūt didesnė problema negu atvažiavimas tų migrantų. Tačiau, bet kokiu atveju, jeigu mūsų mažėja, tai į tuščią vietą, į laisvą vietą visą laiką atsiras norinčių atvažiuoti apsigyventi. Ir dėl to aš labai skeptiškai vertinu tokias kalbas, kad nu ir kas, kad lietuviai išvažiuoja, atvažiuos užsieniečiai, jie užims tas mūsų tas darbo vietas, kurio lietuviai nenori ir jie dirbs, o mes va tie vat lygiai lietuviai visai dar neblogai gyvensim. Iš tikrųjų, niekur Europoje taip nebuvo. Iš tikrųjų, emigracija iš trečių šalių dažniausiai baigdavosi didžiulių krūvių socialiniai sistemai, sumažinimu tų pačių išmokų ar ten visų kitų socialinių gerybių, sumažinimu tam, atleiskitų žodį, čiabuviams. Ir iš esmės, jeigu mes norim užsitikrinti savo valstybės ir, sakykim, ateitį ir tautos išlikimą, jeigu mes turim pirmiausiai be abejo daryti viską, kad nebūtų išvykimo. Bet tai daryti reikia ne tvoras tveriant, ne žmonės pririšant kažkokiais tai būdais prie Lietuvos, nors ir mokesčiais pavyzdžiui, arba būtinybė atidirbt po, nu, baisus siūlymas, būtinybė atidirbt po studijų kažkur tai ten regionuose, nu baisus tai yra siūlymas. Vat ne tokiais dalykais, bet iš tikrųjų skatinant augimą ekonomikos, skatinant gerai apmokamų darbo vietų atsiradimą. Ir tada mums nereikės nieko ir įvežinėti. Linai? Aš aišku sutinku, emigracija yra didžiulė problema ir čia saugumo netgi klausimas. Mes kalbam apie išorinės grėsmės daugiau, bet tai yra vidinio saugumo problema, jeigu mažėja populiacija, mažėja tauta, mažėja valstybė, jinai tam pasilpnesnė, pažydžiamesnė ir tuo aišku pasinaudoja ir trečiosios jėgos dažnai. Tai yra milžiniška bėda ir mes matome, kaip jinai kartais yra sprendžiama, nes kartu su emigracija mes dar turime ir natūralų, tiek Lietuvoje, tiek daugelį Europos valstybių populiacijos mažėjimą dėl to, kad gimstamumo rodikliai yra mažesni negu natūralaus mirtingumo rodikliai, tai yra gyvenimo trukmė ilgėja, bet vis tik tai gimstančiųjų yra mažiau negu mirštančiųjų. Tai dvigubos problemos, kurios skatina skaičiuoti ir matyti, kad jeigu taip tęsis ir toliau iki 2080 metų Lietuvoje liks maždaug 1,8 milijono gyventojų, tai yra tikrai labai mažai. Ir kartu ieškoti išeičių ir čia turbūt verslininkai nemaža dalis sakytų labai paprastą dalyką, mums trūksta darbo jėgos, mums trūksta mokesčių mokėtojų, mums trūksta tų, kurie gurtų gerovės valstybę, todėl mums reikia atsivežti naujų žmonių, nes na, natūralu, jeigu mūsų žmonės išvyksta, jeigu mūsų žmonių daugiau miršta, reikia kažkaip palaikyti balansą. Tai yra imigracija iš kitų valstybių galėtų būti to išsigelbėjimas. Europos Sąjungos šalis, nemaža dalis jų tą irgi darė, ne todėl, kad jų piliečiai emigruoja, bet vėlgi dėl tų pačių demografinių priežasčių, todėl, kad toje pačioje Vokietijoje gimstamumo rodikliai yra gerokai mažesni negu du, Italijoje lygiai taip pat, praktiškai niekur viena moteris neturi dviejų vaikų, kas bent jau užtikrintų stabilią populiaciją, bet turi mažiau. Ir tą trūkumą kompensuoja atsivežant arba įsileidžiant naujų žmonių. Tai Lietuvos
išeitis ir yra paprastos, arba iš tikrųjų Lietuvoje padėtis iš esmės pasikeičia, yra apribojami emigracijos srautai, todėl kad šalyje tampa žmonėms gyventi geriau, galbūt pavyksta susigražinti dalį tų, kurie išvyko, didesnė ar mažesnė, bet potencialų yra turbūt daug, kai išvykusių yra apie milijoną, bent kelis šimtus tūkstančių susigražinti. Arba verslininkai ir politikai natūraliai atvers duris, nes jiems reikės tiesėti pažadus, reikės išmokėti išmokas, o nebus pakankamai mokesčių mokėtojų, nebus pakankamai verslo, kuris sukurtų pridėtinę vertę, ir tuomet jie vienintelį išeitį matys tokį. Ir dabar jau yra kalbama apie tai, kad mes turime atsiverti ukrainiečiam, baltarusiam, kaimininių šalių piliečiam, kuriem čia yra didesnė gerovė negu ten. Kokias tai pasekmės turės, čia jau aišku turbūt sunku spėti, bet yra akivaizdu, kad ekonominė logika yra visiškai dominuojanti. Na, o kokie iššūkiai kyla su imigracija? Aš tai tiesą papildyti dar noriu vienu skaičiumi, tiesiog ne taip per seniai mūsų pramoninkai šaunieji yra pasakę, reikia Lietuvai 50 tūkstančių darbo migrantų. Tai gal gerai? Tai vat, kas bus, jeigu mes į Lietuvą atvežam 50 tūkstančių darbo migrantų iš trečių šalių? Tai bus katastrofa artimiausiai perspektyvai. Pagrįskit. Nes vėlgi, mes turim vakarų praktiką. Iš tikrųjų, kad pas mus atvažiuotų migrantai labai kvalifikuoti, tikrųjų ne, nes jie važiuos visiems geriau gyvenančias šalis. Iš tikrųjų, tie patys, beje, ukrainiečiai dirba ir Europoje ir dirba puikiai. Aš pats kurį laiką dirbau Anglijoje ir aš su ukrainiečiais daug buvau susidūręs. Va, pas mus gali važiuoti žemesnės kvalifikacijos iš dar tolimesnių kraštų migrantai. O ten yra toks dalykas, kad pavyzdžiui Šveicarijos yra patirtis, kur 10 metų atgyvenęs imigrantas dažniausiai vis dar lieka socialinių pašalpų gavėjais. 60% 10 ir daugiau metų gyvenančių migrantų, jie tuo pačiu yra socialinių pašalpų gavėjai. Tai yra ne tai, kad jie kūrė kažkokį tai produktą, pridėtinę vertę, kurį jau patys jie atneša, jie iš tikrųjų dar ir po tiek laiko išlieka išlaikytiniais. Tai pas mus lygiai tas pats būtų buvę. Na ir turbūt kultūrinės problemos kyla, nes mes matom, kad vakaruose tos naujos imigrantų bangos, jos ne tiek integruojasi į vietinę visuomenę, kiek kuria savas. Ten jau atsiranda kvartalai, kur šariato teisė galioja, o ne valstybės įstatymai. Tai nepamirškim skandinavų tyrimus, kuomet 2/3 seksualinių nusikaltimų, tai yra išeiviai iš islamiškų šalių. Tai labai nepolitkorektiškas tyrimas, bet jis yra mokslinis ir nieko padaryti su tuo negali, tai yra faktai. Linai? Aš manau, kad čia yra tas susidūrimas tų aiškinimų ir iš principo ir labai sudėtinga rasti atsakymą, nes daugelis žmonių, turbūt ir Lietuvoje, ir Europos šalyse, nori dviejų tarpusavyje sunkiai suderinamų dalykų. Tai yra, nori ekonominės gerovės, nori gerovės valstybės, nori, kad ir toliau būtų mokamos išmokos, kai yra susergama, kai yra netenkama darbo, kai yra išeinama į pensiją ir panašiai, tas išėjimas į pensiją turi būti ankstyvas pakankamai ir panašiai. Bet lygiai grečiai visai skeptiškai žiūri į atvykstančius žmonės, nes akivaizdu, kodėl to kyla problemų. Tai yra pakankamai akivaizdu ir tie getai nėra paslaptis niekur ir kultūrinės integracijos problemos ir netgi religiniai nesutarimai. Na, Le Pen yra geras to pavyzdys, iš esmės savo politinę darbotvarkę grindžia kova arba pasipriešinimu islamizacijai Prancūzijos ir na, šiandien yra viena iš populiariausių šalies politikų. Tai yra akivaizdu, kad yra iš to kylančios problemos. Bet tada vėlgi grįžtam prie pradžios. Tai arba tada Europa staiga nusprendžia, kad viską reikia keisti, išlaikyti gerovės valstybę, staiga pradėti turėti daugiau vaikų, staiga turėti tokią demografinę situaciją, kai tų atvykėlių nereikia, ir išlaikyti gerovės valstybę. Arba susitaikyti su tuo, kad jeigu norime gyventi patogiai, užauginti vieną vaiką arba apskritai galbūt neturėti vaikų, neturėti šitos atsakomybės, bet norėti visos tos gerovės, tai tada įsileiskime imigrantus, nes vis tik tai, kad ir kiek rodytų išmokų gavėjų statistika, lygiai taip pat aiškiai būtų pasakyta, kad labai daug atvykstančių vis tik tai dirba, moka mokesčius, lygiai taip pat kaip, pavyzdžiui, Lietuvoje, Didžiojoje Britanijoje, dėl kurių arba lenkų kilo didelis pasipriešinimo ir noro padaryti Brexitą. Vis tik tai visi skaičiavimai rodo, kad jie sukuria gerokai daugiau negu paima. Nors aišku, kažkiek ir paima ir gauna išmokas ir panašiai, bet jų sukuriama vertė, jų pigi darbo jėga, jų noras dirbti galbūt žemos kvalifikacijos darbus irgi yra vienas iš labai gerai šiuo metu statistiniais rodikliais bent jau remiantis esančios Didžiosios Britanijos ekonomikos augimo priežasčių. Tai kaip suderinti tuos skirtingus dalykus, tai yra norą turėti gerovės valstybę, bet nenorą turėti, tarkime, vaikų pakankamai ir sukurti tą gerovės valstybę iš savo bendruomenės su pasipriešinimu imigracijai. Man iš tikrųjų labai sudėtinga ir aš nemanau, kad yra kažkokia išeitis. Europa daug dešimtmečių neranda kitos išeities, kaip tik įsivežti naujų darbuotojų.
Taip, Vitaliu, trumpai. Labai trumpai. Kolega yra išeitis. Iš tikrųjų, mes turėjom Lietuvoje tokį trumpą laiką, kuomet išmokos buvo iki 3 metų ir tuomet mes augimą demografinį pajutom. Buvo toks dalykas. Tai išeitis vis dėlto yra. Vokietija man yra geras pavyzdys. Yra stulbinančiai patraukli šeimų politika. Yra didžiulės išmokos vaikams. Yra visos sąlygos sudarytos vesti vaikus į darželius, į mokyklas ir panašiai. Ir gimstamumo rodiklis turbūt 1,4. Labai žemas. Tai reiškia, kad ekonominės paskatos nėra esminis dalykas. Šiandien mes kalbame apie mentalinius dalykus. Karjerą, noras koncentruoti save į kitokį realizacijos būdą ir panašiai. Dar trumpam atsipūskime ir grįšime jau turbūt prie pabaigos. Jūs klausotės laidos Polis ant kalvos. Vidurio ir rytų Europos blokas, kaip atsvara tiek Briuseliui, tiek Maskvai. Ar to reikia ir kiek tai tikroviška? Nu, be abejo, mes jau apie tai šiek tiek kalbėjom. Iš tikrųjų, Lietuva kaip bendro centrinės Europos, rytų Europos bloko dalis, tai čia būtų tikrai labai būtų šaunų siektinas dalykas. Nes jau dabar, tarkim, dėl, sprendžiant klausimą dėl migrantų, jungtis Vengrija, Slovakija, Čekija, Lenkija buvo, tarp kitko, jau gan stipri. Ir mes iš tikrųjų turim suprast, kad mes kultūriškai, istoriškai, geografiškai, ekonomiškai mes daug artimesni esam Čekijai, Lenkijai, Vengrijai, Latvijai, negu tarkim Olandijai, Prancūzijai ar Austrijai tarkim. Ir problemos mūsų vis dėlto yra artimesnės būtent mūsų, sakykim, toj rytų Europos kaimynėm. Be abejo, kiek Lietuva galės šitam bloke būt lyderė ar bent jau svari narė, sunku pasakyti, nes vis dėlto ne LDK laikai. Bet vis dėlto tai būtų labai svarbu dalyvauti būtent savo artimesnio formato junginiuose, kurie galbūt, jeigu, tarkim, Europos Sąjungos birimo procesas būtų staigus, o tai irgi gali atsitikti, mes to neatmeskim, galėtų būti, sakykim, ta atsvara, kuri bent jau užtikrins saugumą regione po subirėjimo. Aš manau, kad yra labai sudėtinga iš tikrųjų kalbėti apie stabilius susivienijimus regioninius ir panašiai, kurie galėtų turėti testinį pagrindą. Aš manau, kad viskas kažkaip praktiniai politikai virsta į tam tikrus ad hoc susivienijimus vienu ar kitu klausimu, kur yra bendras interesas ir jisai tuo metu tam paginamas atskirų valstybių bloko ir net nebūtinai geografiškai susieto. Nors tarsi ir atrodytų gražu, pavyzdžiui, kalbėti apie Baltijos valstybių vienybę. Kalbėtume apie praktinius politinius sprendimus, matytume, kad tos vienybės proveržio pavyzdžių nėra tiek daug. Ir mums neretai yra sunku susitarti netgi tarpusavyje, gyvendindant didesnio masto projektus, todėl kad išsiskiria interesai. Tai lygiai tą patį galime rasti, pavyzdžiui, santykėje su Lenkija. Na, atrodo, interesai yra absoliučiai persidengiantys. Strateginis saugumas, energetika ir panašiai. Viskas sutampa. Santykiai tarp valstybių šalti ir jau pakankamai ilgą laiko tarpą. Ta pati Vengrija, Čekija. Na, būtų galbūt ir gražu vėlgi kalbėti apie kažką panašaus, apie sanitarinį kordoną, tarpukario idėją, atsvara, gal pirmiausiai grėsmėms iš rytų, bet jeigu kalbėtume apie praktinę politiką, vėlgi matytume, kad Orbanas turi energetinių interesų su Rusija ir pagal tai grindžia savo sprendimus, mes esame to galbūt ne visai patenkinti, ne visai džiaugiamės ir panašiai, išsiskiriantis interes. Ir paradoksaliai mes galime rasti sąlyčio taškų, pavyzdžiui, kalbėdami apie Ukrainą su Švedija, kuri tarsi turi visai kitokią saugumo viziją, yra visai kitokia šalis kultūriškai, mentališkai, bet jinai, pavyzdžiui, labai remia Ukrainą ir mes su ja bendradarbiaujam, sakydami, kad reikia Ukrainai pagalbą, sakydami, kad reikia išlaikyti sankcijas Rusija ir panašiai. Tai tokių paradoksalių, man atrodo, koalicijų formavimasis praktiniai politikoje ir bus ateitis, nes aš bijau, kad tokie tvarūs regioniniai dariniai, jie gražiai skamba knygoje ir tikrai įkvėpia, kad tai galbūt galėtų būti, bet kai perinam prie praktinės politikos, man atrodo, juos realizuoti tampa labai labai sudėtinga. Net jeigu ir yra, atrodytų visi bruožai, kurie galėtų apjungti tą šalis. Na, bet iš tikrųjų, jeigu žiūrėsime į vidurio rytų ir, tarkim, vakarų Europą, tai būtent mūsų regione egzistuoja daug daugiau bendrybių, tarkim, kalbant apie šeimos politiką. Nereikia žmonėm aiškinti, kas yra šeima, taip kaip vakaruose. Moralinių vertybių supratimas yra panašus, galų gale tautinės valstybės, netgi taip pačiai Europos Sąjungoje. Ir aš čia neveltui prieš tai užsiminiau apie tokį klausimą apie tautinę dešinę vakarų Europoje ir rytų, nes, tarkim, nu, Marina Le Pen labai aiškiai sako, nereikia mums Europos Sąjungos. Tuo tarpu Orbanas arba, tarkim, Teisės ir Teisingumo partija Lenkijoje jos siekia reformuoti Europos Sąjungą, bet būtent reformuoti grąžinant prie tautinių valstybės modelio, prie tautinių valstybių sandraugos modelio. Tai gal iš tikrųjų tai būtų mūsų jungiantis dalykai?
nu, iš tikrųjų, taip, yra dvi pozicijos, yra iš tikrųjų, viena yra Europos Sąjunga turi išsivaikščioti, kita pozicija Europos Sąjunga reikia reformuoti. Yra, bet buvo pernai metais Čekijoje, Pragoje vyko konferencija, būtent jėgų, kurios yra euroskeptiškos, buvo tarp kitų ir Orbano partijos atstovai, tiesa, neoficialus buvo, buvo Vokietijos Pegida, buvo dar kelių organizacijų, Lenkų, man atrodo, Ruchnarodovė buvo, vat, iš Lietuvos važiavo nacionalinis interesas. Ir tuomet buvo vis dėl to, pagrindinis vis dėl to buvo dalykas net ne Europos Sąjungos siekis, kad jį išsivaikščiotų. Iš tikrųjų buvo keliamas toks terminas iškeltas tautų Europą. Tai yra ne Europos federacija, o būtent nacionalinių valstybių sąjunga, kuri neatsikėsintų nacionalinės prigimtinės tos valstybės, sakykim, dalykus. Ir iš principo, nu, aš tai įtariu, kad vis dėlto judėjimas dezintegracijos Europos sąjungoje jisai vyks. Labai nesinorėtų, kad Europos sąjunga subirėtų staiga ir greitai, nes čia būtų labai didelio nestabilumo priežastis. Vat, ir, bet norėtųsi, kad Europos Sąjunga be abejo jau netaptų supervalstybė, nauja imperija, ir yra vilties, kad vis dėlto Europos Sąjunga nesubirės galutinai, o bus vat, tas vat, būtent tautų valstybių, vat, ta sandrauka bus. Vat, nes bent jau, sakykime, iš tų kalbų, kurios yra tarp nusaikių euroskeptikų, tai yra adekvačių euroskeptikų, tai bent jau kalbama vis dėlto ne apie visišką Europos Sąjungos paleidimą, o apie tautų Europos vatavot sudarimą. Tai, kaip jūs ir minėjote, yra tam tikri klausimai, kuriais yra randama bendra kalba, bendras interesas, ir aš manau, kad tais klausimais ir yra susivienijama. Tiesiog tas stabilus toks bloko kūrimas, man atrodo, jis tiesiog nėra labai praktiškai įmanomas, nes mums būtų labai sunku atrasti visiškai bendrą poziciją visais klausimais ir tikėtis, kad mes galėtume ją atstovauti. Tam tikrais klausimais taip, tam tikrais klausimais galbūt mūsų pozicija gali sutapti su Vokietijos, tam tikrais klausimais su Švedijos. Tai tiesiog tas toks, man atrodo, sakymas, kad mes turime eiti vieną labai aiškiai kryptimi, arba kitą ignoruoti, jis tiesiog praktiškai labai sunkiai realizuojamas. O apie Europos Sąjungos ateitį, aišku, dabar diskusijų yra daug, tik tai man atrodo, kad Europos Sąjunga iš esmės yra pasiekusi tokią fazę, kai šiandien kalbėti apie gilesnį integraciją jau yra sudėtinga ir ieškoma gal dviejų greičių Europos išeities, kai labiau integruojasi dalis valstybių, mažiau integruojasi galbūt kitos šalys, kurios nori likti greta, bet ne visai eiti tuo pačiu keliu. Bet labai daug kas priklausys be abejo nuo rinkimų, nes Prancūzija, Vokietija, Nyderlandai, trys didžiulės šalys, Brexitas lygiai grečiai vykstantis, jisai turbūt padės tam tikrus pamatus tokia Europai, kokios galbūt dar nematėme, arba bent jau kintančiai Europai. Na ir paskutinis klausimas labai trumpas. Pasaulio tautų laisvė ir teisė į valstybingumą. Kurdistanas, Škotija, Tibetas, ar mums tai turėtų rūpėti, ir jei taip, tai ką turėtume daryti? Nu, bet kokiu atveju, žinant mūsų istorinę praeitį ir žinant, ką teko Lietuvai patirt, be abejo, mes, aš manau, kad turim visą laiką su didelė pagarba žiūrėti į tautas, kurios nori ir gali turėti savo valstybę. Be abejo, tai yra sunkus klausimas, nes teisė turėti savo valstybingumą, nepamirškim, kad ne tik kurdai, ne tik kosovarai, bet yra ir abchazai, yra ir šiaurės osėtė, tai yra, atsiprašau, pietų osėtė, kur yra ir Moldavijoje tokie padnestrai, yra ir visą laiką reikia žiūrėti, kad ta teisė, kuriais atvejais tai yra teisė tautos į savo valstybę, o kuriais atvejais tai yra sudaromas politinis toksai teritorinis vienetas visai kitiem tikslam, šitą reikia nepamiršti, tai vat dėl to tas klausimas ir sudėtingas yra. Taip, iš tikrųjų, labai sunku apibendrinti, nes labai skirtingos ir istorijos, ir kultūros, ir dabartinės situacijos yra, kad labai sunku tos pačius škotus su katalonais lyginti, arba jau labiau Kurdistaną, arba perspektyvą Kurdistano su tais pačiais atvejais vakarų Europoje. Tai labai sudėtinga ir aišku, reikia jautriai vertinti kiekvieną situaciją ir bandyti ieškoti kiekvienai situacijai lietuviškos pozicijos, neturint kažkokio labai aiškaus principo, nes vėlgi sakau, primesti vieną tinklą arba vieną idėją visiems tiems atvejams gali būti be galo sudėtinga. Na kągi, dėkojam pašnekovams ir klausytojams. Tikimės, kad po šio pokalbio mūsų vieta pasaulyje taps nors kiek aiškesnė. O jei kilo nuomonių įvairovė, tai puikus pagrindas diskusijai. Diskutuokime atvirai, bet tvirtai ir pagrįstai. Palinkėkime to ir mūsų politikams. Iki kitų susitikimų.